Aš manau, kad tai nėra fikcija. Tai tikrai nėra fikcija. Aš noriu tikėti, kad tiesiog mūsų šalis yra pakėlusi daug išmėginimų ir Lietuvoje labai daug kas keičiasi, Lietuvoje kūrėsi iš principo kitokia visuomenė. Tikiu, kad ateis ir kitokios politikos metas. Prisiminkime, kad tai yra sunkus dalykai. Lengviau yra turbūt pastatyti Kauno areną puikią, lengviau yra kartais laimėti Europos čempionatą arba mūsų jaunimui pasaulio čempionatą krepšininkams. Lengviau yra padaryti tokius dalykus, negu sukurti civilizuotą politiką. Nebūtų politikos filosofijos ir nebūtų amžinųjų klausimų politikoje, jeigu tai būtų lengva. Sukurti civilizuotą politiką, sukurti aukšto lygio demokratinę politiką, puikią valstybę ir sąmoningą visuomenę yra labai tiesa, negalima sukurti visuomenės, aš kalbu šiuo atveju neleistinus dalykus. Visuomenė yra, galima pažadinti kažką tai arba dialogą užmėgsti. Mes nekuriame kitų žmonių, mes negalim prisimti viešpatės funkcijos, bet aš noriu pasakyti, kad aš nesu pesimistas, tai bus. Tik nusiteikime tam, kad sukurti gerą politinę klasę yra didžiulis dalykas, labai sunkus. Mesgi matom, kad mes daug pasiekėme Lietuvoje. Vienas dalykas ėmėsi sunkiai, gera politika kokybiška, aukšto lygio politinė klasė. Šitą kurti yra nelengva, bet man atrodo, tuo įdomiau gyventi ir tuo ambicingesnis jaunų žmonių uždavinys.